Sveiki visi šiandien, aš kursiu. Nu, reiktų man apsaugoti šitą plaką, kas man parašyta. Deniopolis. Miestas, kuris yra sukurtas 1903 mėnesio 24. Jis sukūrė tavo proprosenelis vardu Maiklas. Buvo pavadintas tavo garbei ten Deniopolis. Turi apginti Deniopolis nuo zombių. Gal Deniopolį? Ne taip parašė. Nedaužysiu rankas skaudės. Iš kur aš su šarvais? Iš kur aš šarvus gavau? Aš alkanas. Ach. Įsibrausiu į miestą. Була? Вот. Фак. Фак ю. Кажется, короче, Эрик обгинет на зомби в это место. Да, не першу. Gerai, kad čia mašino nėra. Būtų mane senai nutrinkę. Degalinė. Auči. Reksitę mu turėt. Įdomu, kur tie zombiai? Pagyventi čia. Čia stoji. Kas čia tuščia? Ai, tikriausiai ne. Degalinį kažkokį tikriausiai bus. Palikta nuo mano. Nieko nėra. Aš alkanas. Negaliu greit bėgiot. Galvoje aš durnas. Vakar. Jie galvoja, kad aš durnas. Eik na. Paruščia. Diena taigi. Kaip gerai. Diena. O, ten zombis pavneris. Tuščia. Negaliu aš kariauti. Ar toks lietas alkanas? Nu gerai, aš dėniau paliovatas. Ir visiems įsakau dirbu. Bu? Kas supratau? Arba nesupratau? Vaikų ten, buvo, ten yra zombis pavneris. Aš esu labai alkanas. Mano miesto. Sorry.
А я ж мерзкий. Потому что своего места не сирошу никак. Котя тоще. Samsung Galaxy, короче. Так это только не я. Apsidžiaugiu veltui. Visur tuščia ir aš toks alkanas. Kas čia per... Taip šutinai. Kodėl? Pala. O jeigu aš numirsiu? Aš nesiruošiu mirsiu. O ne. Aš jaučiu stresą. Ai, čia išdaužytas langas. Aš pasiklydau tokiai parduotuviai. O, viskas mano aiva. Kodėl aš toks... Ten gal bus. Ах, kad kokį McDonald'ą raščiau. O! Vau. Jeigu ką, apsižvalgysiu pro langą. Tuščia. Aš nei zombi ir negirdžiu, nei nieko. Aš toks alkas. Kodėl? Kas čia dabar? Čia užuolaidos. Aš alkanas. Mano mieste taip blogai. O, kodėl aš bėg negaliu? Kodėl aš toks lėtas? Kodėl aš lėta bėtas? O, man baisus čia kažkas. Ir aš dar plus įtemo neturiu. Kodėl mano gyvenimas? Tantantantant. Kas? Nusižudysiu viskas. Ta. Nieko nežinau. Kas čia mano? Apiplėška? Pasvakysti. Bet ir tai čia tuščia. Čia kilimas, kodėl aš norėjau. Čia koks kalimas. Viskas. Aš alkaniausias iš jūs. Ir aš bėgiu atkreit namo. Negaliu aš dar naktis artė. Viskas, aš numiręs. Įsikiršk be draugių.
Naktį baisu vaikščiot. Galva skauda. Ai, auč, auč. Kažkirčiu. Kažkas vaikšta. Kodėl taip tamsu? Kodėl taip tamsu? Kodėl? Prašau. Prašau. Prašau, kodėl? Kodėl? Taip blogai. Man taip nepatinka. Kaip čia taip buvo? Užsidarysiu kalimuką. Plašinė kalnys. Policija, policija. Užsidarysiu čia ir manęs niekas. Nebent ten aš bijau eiti. Pa, čia negražu. O dar liepia man aptvarkyt, kad būtų gražu. Man reikia įdamų. O aš turiu tik tai šarvus. Ką šarvai gali padaryti? Ką šarvai padarė įsitą? O ne, aš labai stiprus. Aš taip miego noriu. Kodėl? Aš miego noriu. Nėra. Kažkaip bloga daros. Baisu. Kodėl aš toks? Kuo aš čia? What the fuck? Čia baisu. Fuck. Nu, teks prasti kerst. Bet kaip rankas gauda. Ai. Ауч. Нау. Благо ж. Тара-ля-ля-ля. Excuse me.